congratulations to Rytas. They were stable till end of the game, and I think in the last 5 minutes that was a decision of the game. Our biggest problem was to control emotions. We had a big wish to fight. We showed extremely good effort, but in those games you need to have calm heads to make good decisions. And we were just too emotional to finish the game, and that cost us this chance to go in the end of the game with chances to win. Of course, we always say you play how much the opponent let you to play, so Rytas played very intense for the 40 minutes, a lot of rotations, and on the end, what can I say, that I think two facts were very, very decisive. This is number of turnovers and the points that we got out of these turnovers, which we also appointed before the game, and control of the boards, because they had a 19 offensive rebounds. In total, they got 37 points out of offensive rebound and turnovers, and this is something what it's very difficult to run and to win the game on the end. Komentuodamas šis rungtynes, treneris visų pirma pasveikino varžovus su pergalė ir komentavo treneris, kad tokiose rungtynėse Utenos komandai reikėtų visų pirma valytis emocijos. Treneris liko patenkintas žaidėjų pastangomis ir tuos, kokia energija atėjo į šias rungtynes, tačiau reikia ramesnių galvų. Taip pat treneris akcentavo ir klaidas, taškus po klaidų ir puolime atkovotus kamuolius, po ko Rytas surinko tikrai nemažą dalį taškų. Ir tai buvo vienas iš akcentų, kodėl nepavyko iškovoti pergalę šitą rungtynės. 55 fouls in total in this game. Are you at all surprised by this number? It's too much. It's too much. I think the first half the criterion was okay. Then after that, you know, a little bit goes up and down. For us, I don't want to say anything, that there is nothing in purpose, but you know, they're supposed to be also the equal in the second half, and this caused a lot of free throws, what says, the number of the free throws says a lot. Klausimas buvo apie pražangas, viso buvo užfiksuotos 55 pražangas šitose rungtynėse, kad treneris atsakė, kad jo manimu tai yra per daug. Pirmoje rungtynių pusėje, pasak trenerio, tas pražangų fiksavimo kriterijai buvo pakankamai neblogi, tačiau antroje rungtynių pusėje kažkas pasikeitė, treneris per daug neišsiplėtė ir teisėjų darbo nekomentavo, tiesiog pabrėžė, kad baudų metimų skaičius kalba pats už save. Go to Vilnius with a 12-point deficit. How much hope there is left that you can turn around this quarterfinal? You know, I don't, the second game is in, I think, January 20th. Many time till almost 1 month till this game. So first of all, we have so important games in front. For us, the most important is the game on Friday, and we go game by game. So this is basketball. Everything is possible. So we want to build our game and be competitive. So for the next game, we don't look on the scoreboard. We're gonna go try our best game, and if this is enough, maybe we're gonna make it. Klausimas buvo apie dabar jau turimą 12 taškų deficitą prieš atsakomasias rungtynes ir kiek to tikėjimo yra, tikėjimo žengti į kitą etapą, į finalinį ketvirtą, yra komandoje. Ką treneris atsakė, kad atsakomas rungtynės už ilgo laiko, beveik už mėnesio, taip toli treneris tikrai negalvoja. Dabar svarbiausia yra penktadienio rungtynės, kuriams komanda turi pasiruošti. O kalbant apie atsakomąsias rungtynes, treneris minėjo, kad nežiūrėsime išvėslintę, bandysime žaisti geriausią savo krepšinį, ir jeigu to pakaks, tuomet galbūt ir pavyks peržengti tą ketvirtfinalio barjerą. Bray Ivy left the club. What kind of player will you be looking into his place, and when can we expect it? This is what, of course, we missed tonight, because he had a big impact, big impact in our game, defensively and offensively. So first of all, good luck for him, because he really well deserved this chance and opportunity to play in the ACB. I think that organization and the program, basketball program here, help him a lot to perform that way, that he become important for the one club like Girona is one of the contenders for the playoffs. So what we need. At least we're looking on the market for the player that can replace him. So this is now what the market gives us. In the next days, we'll see and try to replace Aivį with the best possible player. Klausimas buvo apie Aivį, kuris paliko komandą ir neberungtyniaus daugiau Utenos ekipoje. Ir klausimas buvo, kokią žaidėją jo poziciją ieškoma. Tai treneris visų pirma palinkėjo sėkmės savo buvusiam auklėtiniui, pasidžiaugė, kad jis sulaukė tokios galimybės rungtyniauti bene stipriausioje Europos lygoje, tai yra Ispanijos krepšinio lygoje. Klubas, kuris išpirko Brėjų iš Utenos, yra vienas iš kovojančių dėl patekimo į atkrintamąsias. Treneris dar kartelį palinkėjo jam sėkmės, o kalbant apie naujoko paieškas, treneris minėjo, kad reikia tokio krepšininko, kuris galėtų pakeisti Brėjų. Ir žiūri viskas, kas yra rinkoje, ir artimiausiamis dienomis tikisi priims sprendimą ir ras tą pastiprinimą į Brėjaus vietą. Aš manau, mums labai padėjo rungtynės, kurias Utena čia žaidė ne per seniausiai su Vilkais, parodė savo, kokią jie įeina į rungtynės energiją, labai dorėjom geros medžiagos mokomosios, kaip jie šitas rungtynės, taip pat mūsų žaidėjus privertė maksimaliai gerbti Utenos Juventus komandą, jo labiau, kad paskutiniu metu jie daug rungtynių užbaigė su tokiu skirtumu, jie žino kiekvienos atakos kaina, netgi ir reguliaraus sezono rungtynėse, ne tik tokiose, o tokiose, kur yra iš dviejų rungtynių, tas yra dar svarbiau. Tai reikėjo šiandien labai būti atidėm, žinom, kad ant mūsų norės užgriūt ir to dėja nepavyko rungtynių pradžioje sukontroliuoti, nes realiai Utena gyveno iš mūsų klaidų. 5 prieš 5 mes nebuvome blogi, bet atviroje aikštelėje, naudodamėsi mūsų klaidomis, Utena laikėsi rungtynėse, bet paskui pakeitėm šiek tiek gynybos sistemą, kai kurie žaidėjai teisingai sureagavo per didžią pertrauką ir susimetėm savo tuos metimus, ką šeimininkai davė. Ir tikrai jų pagrindinius ginklus, tai yra vadinamus tuos rimranus, mes manau, kad kontroliavom, taip pat mes kontroliavom daugmaž žaidimą viduje, Vranešo, taip pat iš dalies kūrybą Smito. Ir to pasiekoje išsivežam +12, bet tam šiuolaikiniam krepšiniui tai yra 4 atakos, tai niekas dar nėra baigta ir tikrai žinom, kad bus žiauriai sunku. Ta matėm ir turbūt prieš kelias savaitės, Utena turėjo, atrodo, išvyko į skirtumą susikūrus ir namuose vos nepalaidojo tos KMT taurės. Tai išliekam susikaupę ir džiaugiamės, kad gruodžio mėnesis yra be pralaimėjimų. Taip, užsimė 10 klaidų pirmoji pusė, kiek galbūt nustebino tas Juventus spaudimas viso aikštėje? Niekiek nenustebino, gal nustebinom patys save, taip kartais vaikiškai naiviai prarasdami kamuolį, buvom labai neteisingi šiandien, bėgdami greitą puolimą, ten turėjom daug variantų, bet kartais subėgdome į krūvą. Ir kartais nepadėdavom tam žaidėjui, kuris yra spaudžiamas, kur ateina pagalba padvigubinti, ten per vieną pasą reikia pakilti karts nuo karto ir tų žaidėjų kartais nebūdavo. Ir padarydavom, kad mūsų gynėjai atrodytų blogai. Jie nėra blogi, jie yra geri žaidėjai, bet tokias rungtynės prieš tokias agresyvės komandas reikia žaisti kartu. 19 atkovotų kamuolių puolime jau tampa tradicija, kad Rytas renka labai daug atkovotų kamuolių puolime, kas galbūt tai lemia šį sezoną būtent. Pramesti metimai lemia. Taip pat mūsų kovingumas, mūsų sudėtis ir mūsų akcentai turbūt lipimas ant to kamuolio. Nes tai yra tikrai mūsų duona ir sviestas. Net 55 pražangos šitas rungtynėse, ar nenorėjot, kad šiek tiek leistų labiau pasigrumti teisėjai? Ne, noriu apie teisėjus nieko. Jis savo darbą darom. Aišku, dabar šiandien didžiausia naujiena apie Markuso Fosterio sugrįžimą, kiek džiaugsmingai priėmė čia naujieną apie žaidėjo sugrįžimą. Žiūrėk, tai yra ir vertinimas organizacijai visų pirma, kad tokio lygio žaidėjas jis nori grįžti, tai kažką reiškia gerai darom, kažkokias geras sąlygas suteikiam, bet per daug čia dar gal visi per daug karštai sureagavo, ramiai, mes nieko nepaleidžiam, mes tiesiog pasistiprinam ir tai, patikėkit manim, tai dar nėra faktas, kad mes būsim geresnė komanda. Tiesiog mes turim dar vieną ekstra ginklą. ypač tam izoliaciniam krepšinį, ypač prieš besikeičiančią gynybą, bet pasikartosiu, tai dar nereiškia, kad mes būsim automatiškai kažkokie kosminį krepšinį pradėsim žaisti. Reikia žaidėjų integruotis, nėra jisai gal optimaliausios formos, tai šiek tiek turim reaguoti ramiau, turim be galo daug gerų žaidėjų, jais visais tikim, tikrai nieko čia mes nenorim paleisti, tiesiog su tikslais, kuriuos turim šį sezoną, mes privalom stiprintis ir atsiradus tokiai galimybei tikrai tą džiaugiamės, kad pavyko padaryti. Matėm Fosterį prie vienokio sąstato, dabar jau jis yra pasikeitęs ir apskritai gynėjų linija pasikeitus, kaip manote, jis derės prie šito ryto. Tai turbūt laikas parodys, aš labai tikiu, kad jisai aplink save turi geresnius žaidėjus, geresnius išpildytojus, netgi ir ta pati žaidėjų grupė, kurie liko, jie automatiškai šiemet yra geresni negu pernai, jie yra labiau brandesni, jie yra dar su geresne patirtimi, dar labiau paaugę, tokios rungtynės mūsų augina. Ir dėl to aš sakau Markusui, mes žinom tave, tu žinai mumis ir pažiūrėsim, kas čia gausis. Bet dar kartą pasikartosiu, tai nereiškia, kad mes čia pasirašom Lebroną ir pradėsim kosminį tą krepšinį žaisti. Margeris Normantas ir šiandien 20 taškų ir šiaip pagal statistiką žaidžia karjeros sezoną. Kiek galbūt skausmingas bus tas procesas, nes vis tiek atvyksta Markusas, yra lyderis komandos ir turbūt kažkieno kitų minutės kris. Margeris, jisai sužaidė geriausias rungtynės kartu su Fosteriu, būdamas aikštelėje pernai sezono metu. O kitas dalykas Margeris, toksai žaidėjas kaip Radzevičius, jie yra mūsų gynybos pagrindiniai ramščiai, mes duodam visą laiką varžovų geriausius skorerius, patikim būtent jiems, kas reiškia automatiškai, jiems jokių minučių nutekėjimo nebus. Tai ir nieks nesako, kad Markusas žais 30 minučių, to mes niekada nežaidėm, pasižiūrėkit jo vidurkius ir jo labiau, kad šiemet Markusas, manau, turės stipresnius šalia žaidėjus. Kokie įspūdžiai galbūt apie tas pirmąsias darbo dienas su Artūru Jomantu, turbūt pirmą darbą įvertintumėt labai pozityviai? Pozityviai, aišku, žinau, kokias turėjo kalėdas Artūras, kiek jisai pasišventė ryto reikalams, čia nebuvo vienos dienos darbas, nebuvo 2 dienų darbas, kai čia kažkokie gandai pasirodė, tai buvo paskutinių kelių savaičių darbas ir jau Artūras pradėjo net šiek tiek anksčiau tą daryti, tai, o paskutiniam dienom, kai pradėjom kontraktą visą tą pildyti, tai Artūras labai dažnai kartu su mūsų skautu, matu, labai retai miegoja, nes laiko skirtumas yra tam tikras, tai naktinio darbo per kalėdas, per tą šventinį laikotarpį buvo įdėta nemažai, tai vertinu labai pozityviai, kai žaidėjas, kuriam rūpi, kuris yra ryto legenda, iškart imasi darbų be jokių excuse vadinamų, ar tai diena, ar tai naktis.